Sveiki, dėkoju visiems, kurie žiūri mano laidas ir jomis dalinasi. Facebookui drastiškai blokuojant laidos sklaidą, vos keletas procentų iš mano beveik 60 tūkstančių sekėjų pamato savo laiko juostoje šias laidas. Akivaizdu, kad tokiomis sąlygomis ypatingos svarbos tampa jūsų visų pagalba, platinant informaciją, padedant, kad šios laidos galėtų pasiekti kitus žmonės. Man daug iš jūsų rašėte, kad tenka suvesti į paiešką mano vardą ir pavardę tam, kad susirasti mano Facebook'o puslapį ir pažiūrėti laidas. Akivaizdu, kad tai būti neturėtų, bet ši informacija nėra ta, kurią sistema nori, kad jūs pamatytumėt. Ši laida skirsis nuo prieš tai buvusių, sulaukiau taip pat daug svarbių klausimų apie darbo Seime ypatumus, balsavimus, projektų priėmimą, valstybės valdymą, viso darbo apimtis ir kitus dalykus. Šiandien visą tai atvirai apžvelgsiu ir papasakosiu, koks yra Seimo nario darbas. Atsakomybės, paaiškinsiu, kokias stadijas iki įsigaliojimo praeina kiekvienas įstatymo projektas. Taip pat, kaip žadėjau ankstesnėje laidoje, paskelbsiu šventinio šventų kalėdų konkurso nugalėtojus ir supažindinsiu su jiems atitenkančiais prizais. Likite stebėti laidą iki galo ir registruokitės į mano Telegram ir YouTube kanalus. Tapkite laidos nešėjais visuomenėje. Kartu kelkime žmonių sąmoningumą. Tik tokiu būdu padarysime, kad ši informacija sklistų iš lūpų į lūpas. Mano kolega Sveikatos reikalų komitete Seimo narys Remigijus Žemaitaitis paskelbė išties skandalingą informaciją, kad apie 1 200 000 vakcinų nuo COVID-o išpylė tiesiog nesilaikant jokių medicininių reikalavimų. Tai yra medicininės atliekos. Šių vakcinų vertė viršė 20 milijonų eurų. Dėl to vienas iš Seimo nario darbų yra išsiaiškinti, ar tokios situacijos, skandalingos situacijos, kurios gali turėti poveikį mūsų visų sveikatai, kurios gali užteršti mūsų gruntinius vandenis, upes, ar tai yra tiesa. Akivaizdu, kad man taip pat kyla daug klausimų, kodėl ministras Dulkys ir jo aplinka daug sykių įvardino, kad vakcinos yra išpilamos, o toksika, kuri kaip ir būtų atsakinga už medicininių atliekų tinkamą sunaikinimą, kaip teigia Žemaitaitis, nesunaikino COVID vakcinų buteliukų ir pačių vakcinų. Tai šiuo atveju tikrai kreipėmės mes jau šiandien į atsakingas institucijas, į Sveikatos apsaugos ministeriją ir taip pat į toksiką, tam, kad išsiaiškinti, kokia yra situacija. Man kelia klausimų taip pat tai, kad 1 200 000 buteliukų išpilti kažkur tai, be abejonės būtų milžiniškas darbas ir aš abejoju, ar tai buvo atlikta. Bet reikia žinoti tiesą ir ar iš tikrųjų grėsmė mūsų sveikatai ir aplinkai buvo sukelta. Galbūt tie buteliukai iki dabar kažkur yra ar nesaugiai sandėliojami, ar buvo tiesiog išmesti į bendrą savartyną nesaugiai. Nes tikrai tai nėra žaidimas, tai grėstų labai rimtais dalykais mūsų sveikatai ir mūsų visai šalies gamtiniai ekosistemai. Na, o dabar prieš pradėdamas pasakoti apie Seimo darbo giluminę virtuvę, trumpai paminėsiu pamatinius dalykus, kas sudaro valstybės valdymo organus ir už ką jie atsakingi. Pradėkime nuo prezidento, kuris, kaip žinote, turi didžiausius įgaliojimus užsienio politikoje, yra vyriausias valstybės ginkluotųjų pajėgų vadas, jis tvirtina arba vetuoja Seimo priimtus įstatymus, skiria ir atleidžia ministrą pirmininką. Taip pat gali kreiptis į konstitucinį teismą. Konstitucijoje numatytais atvejais prezidentas gali paleisti Seimą, atstovauja Lietuvą ES vadovų taryboje. Vyriausybę sudaro ministras pirmininkas
arba premjeras ir ministrai. Tai jau vykdomasis valdžios organas, pandemijos metu tai labai svarbu žinoti, ne Seimas, o būtent vyriausybė priiminėjo sprendimus, tame tarpe ir dėl vadinamo negalimybių paso naudojimo. Svarbus valstybės valdymo organas - tai teismai. Idealiu ir kartu siektinu atveju tai įstatymų nustatyta tvarka įsteigta institucija, kuri vykdo teisingumą. Lietuvoje, kaip žinote, turime daug problemų, kai aukšto rango politikai kišasi į teismų darbą bei siekia jam daryti įtaką. Seimas yra įstatymų leidžiamasis organas. Jis sudaro 141 parlamentaras, kurie renkami 4 metams mūsų visų Lietuvos piliečių. 71 Seimo narys yra išrenkamas vienmandatėse apygardose, o 70 išrenkama pagal daugiamandačius partinius sąrašus. Būtent per rinkimus dėl to jūs ir reitinguojate Seimo narius jūsų pasirinktame sąraše. Šiandien plačiau aptarsiu svarbiausius darbo Seime ypatumus. Seimas renkasi į 2 eilinės pavasario ir rudens sesijas. Pavasario sesija pas mus prasideda kovo 10-ąją ir baigiasi birželio 30-ąją. Rudens sesija prasideda rugsėjo 10-ąją ir baigiasi prieš pat kalėdas gruodžio 23-ąją dieną. Seimas gali nutarti sesiją pratesti arba surengti neįlinius Seimo posėdžius, kai mato, kad to reikia. Neįlinės sesijas įprastai šaukia Seimo pirmininkas nemažiau kaip 1/3 visų Seimo narių siūlymų, kuris turi būti jam įteiktas raštu, o Konstitucijoje 142 ir 144 straipsniuose numatytais atvejais Respublikos prezidentas taip pat gali šaukti neįlinę sesiją. Čia turime omenyje ginkluotą valstybės užpuolimą, kai kyla grėsmė konstituciniai santvarkai, arba visuomenės rimčiai ir taip pat kai siekiama įvesti nepaprastąją padėtį tarp Seimo sesijų. Kaipgi atrodo Seimo nario darbo savaitė? Pirmadieniais pas mus vyksta susitikimai su rinkėjais, eilinės sesijos Seimo posėdžiai vyksta antradieniais ir ketvirtadieniais, nuo 10 valandos ryto. Tie Seimo nariai, kurie priklauso frakcijoms, prieš Seimo posėdį renkasi frakcijos posėdyje, kuriam aptarė einamosios dienos darbotvarkę ir įstatymų projektus, kurie yra svarstomi Seimo posėdžių salėje. Patys Seimo posėdžiai vėliau jau baigėsi priklausomai nuo darbotvarkės trukmės. Yra dažnai tekę posėdžiauti ir iki vėlumos, tad aiškaus apibrėžto laiko ar trukmės, kada baigėsi posėdis ir darbo diena nėra. Trečiadieniais ir penktadieniais vyksta darbas komitetuose ir komisijose. Įprastai komitetai pradeda posėdžiauti 9 arba 10 valandą ryto. Šių posėdžių trukmė komitetuose ir komisijose priklauso nuo klausimų skaičiaus ir jų apimties. Savaitgaliai Seimo nariai dalyvauja renginiuose apygardoje, taip pat visoje Lietuvoje ir susitinka su rinkėjais. Išklauso jų bėdas, nusiskundimus, stengiasi taip pat atsakyti į įvairius žmonėms iškylančius klausimus. Yra svarbu pažymėti, kad Seimo nariai tiek pagal mūsų statutą, tiek pagal kitus darbinius reikalavimus neturi griežtai apibrėžtų darbo valandų ir neturi net ir formalių atostogų, kurių metu jie galėtų atostogauti. Be darbo plenariniuose posėdžiuose ir komitetuose, kuriems Seimo narys privalo pasirengti, vyksta nuolatinis darbas su rinkėjais, susirašinėjant su įvairiomis institucijomis, padedant spręsti jų problemas ir atsakant į iškilusius klausimus. Dažnai į žmogaus klausimą institucijos atsakinėja vangiai, dėl to žmonės kreipiasi praradę viltį į Seimo narius ir tik tai su Seimo narių pagalba pavyksta išsireikalauti, kad būtų atsakyta žmonėms į jiems rūpimus klausimus ir būtų išspręstos seniai jos varginę problemos.
Nemažai laiko užima bendravimas su rinkėjais per interneto priemonės, straipsnių ir pasisakymų rašymas, taip pat politinių aktualijų šalyje ir užsienyje analizavimas, skaitant šalies ir užsienio straipsnius. Šiuo metu aš pats nepriklausau jokiai Seimo frakcijai, tik mišriai grupiai, tad po specialiai man priimtų Seimo statuto pakeitimų negaliu naudotis frakcijai skiriamų resursų ir darbuotojų pagalba. Tiesa, mišri grupė dabar padidėjo neseniai iki 3 Seimo narių, kai prie jos prisijungė Aidas Gedvilas ir konservatorius Mykolas Majauskas. Nemažai laiko atima kelionės į posėdžius, kadangi gyvenu Kaune, plenarinio posėdžio diena prasideda apie 6:30 ryto ir tęsiasi iki 9 ar 10 valandos vakaro. Tad tomis dienomis laiko šeimai beveik nelieka. Kaip vyksta pasirengimas posėdžiams? Svarstomų klausimų skaičius skiriasi. Viskas priklauso nuo to, kokios svarbos yra aptariamos įstatymų pataisos. Įprastai viena įstatymo pataisa turi apie 10 ar net 20 lydinčiųjų raštų. Taip pat įstatymo projektas, lyginamasis ir aiškinamasis raštai, komitetų išvados, Seimo narių ir institucijų pasiūlymai į projektą, taip pat Seimo teisės departamento išvados. Jei reikėtų visą vieno klausimo medžiagą spausdinti, prireiktų 200 ir daugiau lapų. Pavyzdžiui, neįgaliųjų socialinės integracijos įstatymo pakeitimo projekto susietų dokumentų skaičius buvo 21. Bendras puslapių skaičius šiam vienam projektui – 407. Esant tokiai medžiagos apimčiai, realiai, detaliai įmanoma įsigilinti vos į keletą klausimų. Dažniausiai klausimus detaliai žino tik jų autoriai ir tie Seimo nariai, kurių komitetuose šie klausimai yra nagrinėjami. Kultūriniai klausimai dažniausiai tenka vien kultūros komitetui. Ir panašiai. Lietuvos Seimas pasižymė įstatymų pakeitimo projektų gausa, nuolatiniu keitimu ir prasta parengimo kokybe. Pavyzdžiui, Izraelio parlamente, kuriam teko lankytis, per metus išnagrinėjama ir priimama panašiai pataisų kaip Lietuvos Seime per dieną. Akivaizdu, kad projektų kokybė Knesete ir Lietuvos Seime yra atitinkama. Dabar noriu supažindinti su įstatymų projektų įsigaliojimo tvarka. Kiekvienas projektas praeina 3 stadijas – pateikimą, svarstymą ir priėmimą. Lemiamas būna 3 balsavimas per priėmimo stadiją. Po jo įstatymo pataisą pasirašo arba vetuoja mūsų prezidentas. Žiniasklaida gudriai klaidina žmonės skambiamis antraštėmis, informuodama esą viena ar kita įstatymų pataisa stumiasi savo kelią Seime. Nors realiai būna praėjusi tik pateikimo stadija, kuri dar toli gražu nereiškia, kad pataisa tikrai bus priimta ir įsigalios. Dar vienas svarbus niuansas įstatymų pataisos tribūnoje formuluojamos ir pateikiamos labai gudriai, gražiai. Jos visada pristatomos kaip gėris žmonėms ir vien tik iš teigiamos pusės. Yra buvę nemažai atvejų, kai visas Seimas nubalsuoja už įstatymo pataisą, kuri realiai pablogina žmonių situaciją. Tačiau profesionaliai ji pateikiama kaip tokia, kuri situaciją ženkliai pagerins. Tokioje gausoje įstatymų projektų suklaidinti Seimo narius nėra sunku, nes teisinės vingrybės supranta ne visi. Teisininkus patarėjus turi dažniausiai tik ministerijos, nes pas Seimo narius už palyginus mažą patarėjo atlyginimą stiprus teisininkai dirbti atsisako. Dėl to Seimas teoriškai yra įstatymų leidžiamoji valdžia, bet tokios gudrybės dėka dauguma naujų įstatymų ir pataisų gimsta būtent vyriausybėje. Dar tiksliau, konkrečiose ministerijose, nes jos turi savo teisės departamentus. Pačių Seimo narių parengtų projektų nėra labai daug. Ir jei jie nesuderinti su ministerija ir valdančiaja dauguma, jie dažniausiai atmetami dar pačioje pradinėje pateikimo stadijoje. Kaip jau minėjau, svarbu žinoti, kad yra net
trys įstatymo ar jo pakeitimo priėmimo stadijos. Pradžioje projektas pateikiamas, bet net įtraukus į registruotą projektą į darbotvarkę, Seimo dauguma gali neleisti jo pateikti ir iš darbotvarkės tiesiog išbraukti per balsavimą posėdžio pradžioje. Jei vis tik leidžia, po pateikimo užduodami klausimai pristatančiajam projektą ir tada jau balsuojama. Surinkus daugiau nei pusės balsavusių palaikymą, toliau laukia svarstymo stadija. Sėkmės atveju po pateikimo numatomas pagrindinis komitetas, kur toliau nagrinėjamas projektas. Toliau jau eina svarstymo stadija, čia balsuojama dar kartą. Prieš balsavimą pateikiamos komitetų išvados ir vyksta diskusija. Seimo nariai pasisako tribūnoje. Tam gauna 5 minutes arba, jei kalba frakcijos vardu, 7 minutes. Vėl svarbu pasakyti, kad dėl daugumos klausimų niekas nepasisako. Argumentus už ir prieš pateikimo ir svarstymo stadijoje gali išsakyti po vieną, greičiausiai iš anksto užsiregistravusį Seimo narį. Jeigu esi eilėje antras, pasisakyti jau negausi. Esminė yra priėmimo stadija, joje gali pasisakyti 4 Seimo nariai už ir 4 prieš. Visi gauna po 2 minutes. Priėmimo stadijoje yra būtina, kad balsavimui registruotųsi bent 71 Seimo narys. Pateikimo ir svarstymo stadijoje už projektą gali balsuoti visiškai mažai salėje sėdinčių Seimo narių ir to pakanka, kad jis praeitų. Dėl to dažnai vakare matote apytuštę Seimo posėdžių salę, nes vakarinėje posėdžių darbotvarkėje dažniausiai būna vien pateikimų ir svarstymų stadijos. Jei mano žiūrovų tarpe yra norinčių savo darbinėse srityse prisidėti prie kokybiško pataisų nagrinėjimo ir, kas ypatingai svarbu, vertimo į realią situacijų kalbą, kuri būtų suprantama ir visiems Seimo nariams, ir žmonėms, kurie seka Seimo darbą, rašykite mums elektroniniu paštu dr.mindaugas.puidokas@gmail.com. Šį elektroninį paštą matote užrašytą ekrane. Ar žinote, kaip vyksta patys balsavimai? Ar žinojote, kad Seimo narys gali balsuoti net 5 būdais? Pirmas būdas – ištraukti savo kortelę ir visai nebalsuoti. Antras būdas – registruotis, paspaudus registravimosi mygtuką, bet nebalsuoti. Trečias variantas – balsuoti už. Ketvirtas – balsuoti prieš. Ir paskutinis 5 – susilaikyti. Projektai priimami balsų dauguma. Įsiskaičiuoja tik balsai už. Prieš ir susilaikymo balsai įstatymiškai turi tą patį svorį. Pavyzdžiui, jei už projektą balsavo 70 Seimo narių, bet prieš balsavo 30 ir dar susilaikė 41, tai toks įstatymo projektas bus nepriimtas 1 balso persvara. Seimo nariai dažnai naudoja susilaikymo mygtuką, kai nėra gerai įsigilinę į pačią pataisą ar tiesiog abejoja jos reikalingumu. Iš esmės, siūlymas gali būti geras, tačiau yra tam tikrų blogų dalių, kurioms Seimo narys nepritaria. Tas reiškia, kad Seimo narys prieštarauja projektui, bet ne taip griežtai, kaip balsuojant prieš. Ką reiškia deklaratyvus veiksmas, kai opozicija arba valdantieji nesiregistruoja balsavimui, ištraukia korteles ir balsavime visai nedalyvauja? Kaip jau minėjau, norint, kad balsavimas būtų užskaitytas, jame turi dalyvauti priėmimo stadijoje ne mažiau nei 71 Seimo narys. Norint balsavimą sužlugdyti, kai valdantiesiems trūksta Seime palaikymo ar salėje esančių jų koalicijos narių, idealiu atveju visa opozicija ištraukia korteles ir balsavimas laikomas neįvykusiu. Tokiais atvejais vyksta patys rimčiausi valdančiųjų žaidimai, mėginimai gauti papildomus balsus, yra žaidžiama posėdžių pirmininkaujančio su perbalsavimais, bet kurioje posėdžio vietoje jie tos perbalsavimus gali įkelti, taip mėginant surinkti bent 71 užsiregistravusi Seimo narį. Iš kitos pusės prisiminkime Pakso atvejį. Prezidentas Rolandas Paksas laimėjo bylą Europos žmogaus teisių teisme
ir Lietuvos Seimas privalėjo įvykdyti Europos žmogaus teisų teismo sprendimą. Bet kai tik tai tekdavo balsuoti Seimo posėdžių salėje, absoliuti dauguma sisteminių partijų atstovų imdavo masiškai ištraukinėti savo balsavimui skirtas korteles. Ir nuolat nepavykdavo surinkti 71 balso tam, kad Lietuva įvykdytų teisėtus Europos žmogaus teisų teismo reikalavimus ir leistų kandidatuoti rinkimuose Rolandui Paksui. Jeigu koks Seimo narys tiesiog suklysta paskelbus balsavimą ir paspaudžia registravimosi mygtuką, valdantieji laimi ir prastume tokiu būdu jų norimas pataisas. Aišku, dažnai vyksta ir nematomas turgus, kur išdavusiems opoziciją Seimo nariams pažadama palaikyti jų pataisas ar skirti per biudžetą jų apygardos reikmėms reikiamus ir pakankamai didelius finansus. Būtina stebėti žmonėms situaciją, tendencijas, kad matyti, kur yra žmogiškos klaidos, o kur nuolat pasikartojanti per esminius balsavimų situaciją. Būna atveju, kai opozicijos lyderiai nesugeba laiku susiorganizuoti ir informuoti Seimo narių apie kortelių ištraukimą. Ir tada dalis opozicijos Seimo narių balsuoja, o dalis ne, ir blokavimo strategija tiesiog nesuveikia. Man matant Seimo posėdžio balkone vaikus, nuolat būna nuoširdžiai gėda dėl to viso chaoso ir nebandagių pasisakymų, kurie yra beveik nuolatinė Seimo posėdžių būsena. Naujausias šio antradienio pavyzdys, kai du kartus rytiniame posėdyje opozicijai vieningai ištraukus korteles pavyko užblokuoti įdingą neįgaliųjų reformą, kuri buvo stumiama buldozeriu per neįgaliųjų socialinės integracijos įstatymo pakeitimo projektą. Jai nepritarė nepriklausomos neįgaliųjų organizacijos. Ši reforma pablogins neįgaliųjų situaciją regionuose ir kaimiškose vietovėse. Bet Landsbergių ministrė Navickienė ją prastūmė po pietų. Staiga paskelbus Seimo pirmininkaujančiam balsavimą, du opozicijos Seimo nariai paspaudė registravimosi mygtuką ir kortelių neištraukė. Todėka valdantiesiems užteko balsų, kad priimti šią reformą. Nes, kaip matote, ekrane buvo 72 registravęsi balsavimui Seimo nariai, o realiai balsavo vos 70. Pasidomėjau ir dalis kolegų papasakojo, kad konservatoriai ieškojo balsų ir visaip juos įkalbinėjo, kad bent registruotųsi, bei jiems padėtų priimti reformą. Kas dabar gali atsakyti, ar šie du patyrę opozicijos Seimo nariai suklydo, ar buvo susitarę, akivaizdu viena, tai nulėmė balsavimo rezultatą. 71 balso valdantieji antradienį šiai reformai priimti tikrai neturėjo. Balsuojant dėl narkotikų dekriminalizacijos, vėl vyko panaši drama. Tada, kai kurie opozicijos Seimo nariai registravosi, bet neva nesuveikė jų balsavimo prieš mygtukas. Gavosi, kad vieno balso skirtumu, vos vieno balso skirtumu, laimėjo Laisvės partijos projektą palaikiusieji Seimo nariai. Galiu pasakyti, kad galima pamiršti paspausti mygtuką. Bet nesuveikti jis negali. Jei jau pavyko registruotis, vadinasi, tavo kortelė ir mygtukai veikia. Pati kortelė, ją įdedant, kartais sugenda, išsimagnetina ir būna nesuveikia visai, bei neleidžia net registruotis balsavimui. Bet jei jau pasispaudė vienas mygtukas, tai visada yra techninė galimybė paspausti ir kitą. Tad Seimo darbą nuolat lydi tokie užkulisiniai žaidimai ir jų nesuprantantis žmonės būna lengvai suklaidinami kai kurių Seimo narių nuoširdumu. Esminiai balsavimai vyksta tada, kai viskas sprendžiasi kelių balsų skirtumu, kai yra balsuojama už biudžetą ar visuomenėje labiausiai aistras keliančiais klausimais. Tai yra tokie klausimai, kurie veikia mus visus. Ar tai būtų narkotikų dekriminalizacija, ar tai būtų Stambulo konvencijos klausimas, ar tai būtų kiti klausimai, kurie paveikia kiekvieną žmogų, kiekvieną šeimą. Ir būtent jų atvejais
vyksta tas didysis užkulisinis darbas. Būtent tada reikia stebėti, kaip nuolat balsuoja vienas ar kitas Seimo narys. Štai socialdemokratė Šakalienė lengva ranka prabalsavo už narkotikų dekriminalizaciją. Dar keli socialdemokratai per tą balsavimą buvo salėje Seime, bet demonstratyviai nebalsavo. Visa tai nulėmė galutinį balsavimo rezultatą. Pavyzdžiui, mane patį, kai kurie komentatoriai kaltino ir kalė prie kryžiaus, kad kai sirgau, nebuvau Vilniuje ir nebalsavau prie žmonių užkrečiamųjų ligų profilaktikos ir kontrolės įstatymo pataisas. Tiesa ta, kad jos lengvai praėjo su didelė balsų atsarga. Užbalsavo tada net 86 Seimo nariai. Ir mano balsavimas ir nebuvimas tam jokios įtakos neturėjo. Jei atskiras Seimo narys nepritarė įstatymo projektui, kartais jis sąmoningai renkasi visai nebalsuoti už projektą ir taip išsakyti tylų savo nepritarimą. Taip nebuvo šiuo atveju, nes likau namuose Kaune gydytis. Dar viena valdančiųjų gudrybė – projektų pateikimas posėdžio išvakarėse. Po darbo valandų ar net posėdžio dienos ankstyvame ryte per seniūnų sueigą. Ypatingai to piknaudžiaujama rezonansinių klausimų atvejais. Kai taip nutinka, įsigilinti į visą medžiagą trūksta ir laiko, ir galimybių. Žmonės būna nežinioje, o Seimo nariai suklaidinami, kad tas klausimas bus svarstamas būtent tą dieną. Pavyzdžiai, naujausias atvejis. Į 2022 gruodžio 15 dienos posėdžio darbotvarkę iš vakaro vėlai įtrauktas projektas administracinių nusižengimų kodekso 589 straipsnio pakeitimo ir kodekso papildymo 711 straipsnio įstatymo projektas. Jį jūs gerai žinote kaip kanapių arba narkotikų dekriminalizavimo projektas. Pradžioje jisai apėmė visų rūšių narkotinės medžiagas, nuo heroino iki kokaino. Dabar šiame projekte liko tik tai marihuana arba liaudyje dar vadinama žolė. Į 2022 gegužės 26 dienos posėdį iš vakaro buvo įtrauktas civilinės sąjungos įstatymo projekto pateikimas, kur yra kalbama apie tos pačios lyties asmenų partnerystės ir civilinės sąjungas bei tų dalykų įteisinimą. O beveik prieš metus, 2021 metų gegužės 25 dieną, į posėdžio darbotvarkę taip pat vėlai iš vakaro buvo įtrauktas civilinės sąjungos įstatymo pirminis variantas, partnerystės įstatymo projektas. Tad kaip matom, tai yra jau nuolatinė tendencija, kai tu veiki sąmoningai po dūmų uždanga, klasta, kad kuo mažiau Seimo narių apie tai sužinotų ir dalyvautų posėdyje bei rezonansiniuose balsavimuose. Įdomu pastebėti, kad Laisvės partijos atstovai ir jų Seimo vicepirmininkas netgi skambindavo kartais vakarais kitiems Seimo nariams ir tiraudavosi apie jų sveikatą ir ar jie tikrai dalyvaus viename ar kitame posėdyje. Ir sužinoja apie tai, kad daug Seimo narių gali nebūti, kad per COVID pandemiją jie serga, būtent tokiu būdu mėgindavo gudriai tuos projektus prastuminėti tomis dienomis, kada tikėdavosi sukurti savo balsų persvarą. Yra ir kitų gudrybių, padedančių prastumti projektus. Pavyzdžiui, gali būti 2022 metų lapkričio 3 dienos mokėjimų įstatymo projektas. Jis buvo svarstytas tą dieną. Remiantis jo pakeitimais, visi bankai turėtų teisę tvarkyti asmens duomenys, įskaitant specialiųjų kategorijų asmens duomenys, kaip jie apibrėžti 2016 metų balandžio 27 dienos Europos parlamento ir tarybos reglamente. Suprasti, kad kalbama apie tokius asmens duomenys kaip religinės, filosofinės pažiūros, politinės pažiūros, etniniai ir rasiniai duomenys, priklausimas vienai ar kitai lytiniai orientacijai, priklausimas partijoms ir profsąjungoms, genetiniai duomenys, biometriniai duomenys, sveikatos duomenys. Tai tikrai, Seimo nariai apie tai dauguma nežinojo, nes tą galima buvo sužinoti tik originalo kalba perskaičius minėtą Europos Sąjungos reglamentą.
kas daugumai Seimo narių buvo sunkiai įgyvendinama dėl apkrovimo arba elementaraus nežinojimo. Rengėjai, kurie rengė tą projektą, tai puikiai žinojo ir tuo naudojosi. Pastarasis projektas Seime tuomet buvo priimtas ir tik Seimo narių, tame tarpe ir mano prašymu, šis įstatymas prezidento dekretu buvo vetuotas. Ir jau vėliau prezidento veto Seimas neatmetė ir veto liko galioti. Kaip matote, imamasi pačių įvairiausių gudrybių ir ne visada ir ne visas jas pavyksta iš karto išvelgti. Jums svarbu žinoti, ką realiai gali Seimo narys. Visa tai priklauso nuo to, ar Seimo narys yra valdančioje daugumoje ar opozicijoje. Visi Seimo nariai gali inicijuoti įstatymo pataisą. Visi gali aktyviai pasisakyti per posėdį prieš arba už svarstamą projektą, kreiptis dėl žmonių problemų į įvairias institucijas ir jos privalo atsakyti į šias užklausas. Raštu gali Seimo narys kreiptis į prezidentą dėl Seimo priimtų įstatymų pataisų vetavimo. Jau minėjau vieną iš to pavyzdžių mokėjimų įstatymą, kurį prezidentas vetavo. Vis tik, jei Seimo narys priklauso opozicijai, daugeliu atveju jo įstatymų pataisos ir projektai būna demonstratyviai atmetami, net jeigu jie būtų patys geriausi. Esu teikęs tokias pataisas, kurias net pasisakydama viešai palaikė ministrė Navickienė ir sakė, kad suskaudama širdimi turės balsuoti prieš. Taigi balsuoja suskaudama širdimi prieš geras pataisas vien dėl to, kad jas teikia vienas ar kitas valdančios daugumos nemėgiamas opozicijos Seimo narys. Visiems aktualiu tapęs ir mitais apaugę Seimo narių atlyginimų klausimas. Būtina atsakyti, kad žinotumėt, ar iš tiesų Seimo nariai tikrai savo atlyginimų dėka maudosi piniguose. Atsakau ir gal nuviliu kai kuriuos. Seimo narys uždirba į rankas apie 2000 eurų. Tiesa, senieji Seimo nariai ir atėję iš valstybės tarnybos uždirba daug daugiau, nes jiems prisideda priedas po 1% už kiekvienus metus išdirbtus valstybės tarnyboje ar Seimo nariu. Patys spręskite, tai daug ar mažai, lyginant su atsakomybėmis ir viešumu, kurį patiria parlamentarai. Mano atveju tai atlyginimas buvo geresnis dirbant Europos komisijos ekspertų ir dėstant universitete bei vykdant įvairius mokslinius projektus. Laisvo laiko šeimai turėjau daug daugiau ir beveik minimalų streso lygį, nulį polimų viešumoje ir bylų už nepatogią valdantiesiems nuomonę. Seimo nariai taip pat kas mėnesį gauna ir apie 1200 eurų parlamentinės veiklos išlaidoms skirtų finansų. Parlamentinės lėšas suvalgo kuras ir automobilio priežiūra, mokėjimai už informacijos sklaidą žmonėms per internetinės platformas ir įvairios darbo priemonės. Be abejonės, kiekvienas Seimo narys parlamentinės išlaidas padalina skirtingai, bet už jas privalo labai griežtai atsiskaityti su sąskaitomis faktūromis, čekiais ir dėl to šioje srityje atskaitomybė tikrai yra labai griežta. Na, o dabar pabaigėme rimtąją mūsų kalėdinės laidos dalį ir pereisime prie jau minėto konkurso, kuriame klausiau praeitoje laidoje, kas pavaizduotas šioje nuotraukoje. Tiksliau, kas pavaizduoti. Teisingai klausimą atsakiusių turime daugiau nei prizų. Žadėjau, kad apdovanosime pirmus atsakiusius. Teisingas atsakymas – Anthony Fauci, vyriausias Jungtinių Amerikos valstijų prezidento Bideno patarėjas medicinos klausimais, kuris labai aktyviai dalyvavo COVID pandemijos valdyme Jungtinėse valstijose. Akivaizdu, kad jausi nuotraukoje jis savo nuodus ten pila būtent Bidenui.
O apdovanojimas, apie kurį papasakosiu plačiau, atitenka mūsų YouTube kanalo žiūrovams Nijolei Zablockieniai ir Laurai Karčmanieniai, taip pat mano Telegramo kanalo sekėjai Gitai, Facebook'o puslapio sekėjams Andrejas Jakov, Virgiui Bikeliui ir poniai Rutelai. Facebook profilyje taip pat turim du nugalėtojus – Nerijų Jukonį ir Mariją Strazdauskienę. Nuoširdžiai sveikinu šventų kalėdų konkurso nugalėtojus. O dabar apie patį prizą. Tai knyga Naujoji pasaulio tvarka. Ja perskaitę sužinosite, kas iš tiesų slepiasi už Romos katalikų bažnyčios valdytojų, ką veikia masonai, iluminatai, Romos klubas, Bilderbergo grupė, trišalė komisija, federalinis rezervas, pasaulio prekybos organizacija ir daug kitų visiems žinomų labai svarbių mūsų pasaulyje susibūrimų. Knygoje atskleidžiama daug svarbių faktų apie tai, kaip vyko pirmasis ir antrasis pasauliniai karai, kokios buvo jų tikrosios užkulisinės priežastys, kas jos rėmė, kas sukėlė. Net jei jums atrodo, kad viską žinote, verta atidžiai perskaityti šią knygą. Turima informacija jums suguls laiko linijoje, susijungs paskutiniai taškai, bet to ši knyga yra puikus įrankis parodyti faktus apie visą tai žinantiems nepakankamai, ar abejojantiems, ar gali tokie dalykai vykti mūsų pasaulyje, ar gali būti toks organizuotas veikimas. Tie, kurie neprisimena istorijos, klaidas kartoja vėl ir vėl. Ši svarbi citata nusako reikalo esmę. Žmonės dėja labai greit pamiršta ir klaidos nuolat kartojamos. Tokiu būdu tamsos jėgos vėl ir vėl pritaiko tas pačias pinkles ir naudojasi tais pačiais metodais, siekdamos pavergti žmonės. Ši knyga suteikia šansą sužinoti ne visuomet lengvai prieinamą informaciją, paprastu būdu. Taip, kaip matom, knyga yra tikrai stora, todėl skaitosi ilgai, kai kuriuos skyrius norėsite grįžti perskaityti dar sykį, iki visiško aiškumo. Čia išanalizuotos citatos, pasaulyje gerai žinomos asmenybės, jų veiksmai, tų veiksmų atoveiksmiai. O tuomet nebelieka rimtų klausimų, kas vyksta pasaulyje. Nebelieka klausimų, kodėl tai vyksta. Galiausiai nebelieka klausimų, kas tai vykdo. Tokiu būdu aplink jus veikianti matrica, matricinė iliuzija ima sklaidytis. Tik informacija mums gali suteikti galios priimti teisingus sprendimus. Tik žinojimas mus visus išlaisvina. Supratimas nurodo, kaip elgtis toliau, įgalina pasipriešinimą ir naujos realybės kūrimą. Tos realybės, kuri yra labai nepriimtina toms sisteminėms globalistų jėgoms ir kurios daro viską, kad žmonės laikyti iliuzijoje, kad žmonės nepabustų, kad žmonės pasirinktų pasyvų laukimą ir tikėjimą, kad tiesiog savaime viskas paims ir išsispręs. Tai savaime tikrai, mėlyje, niekas nevyksta. Jeigu mes neturime žinių, jeigu mes nežinome savo tikrosios istorijos, akivaizdu, kad mes negalėsime tinkamai įvertinti dabartinės situacijos. Mes negalėsime laiku sukilti tam, kad pasipriešinti totalinės diktatūros diegimui, skaitmeniniai diktatūrai. Visą tai, ką aprašė George'as Orwellas savo romanuose Gyvulių ūkis ir 1984 yra realiai šiuo metu vykstantys įvykiai. Reikia tą knygą skaityti vėl ir vėl, kad suprastume, kaip šis mechanizmas veikia. Jėzus Kristus sakė, jūs pažinsite tiesą ir tiesa padarys jūs laisvus. Dėl to sveikinu nugalėtojus, kurie ir gaus šią knygą. Savo telefono numerį visi laimėtojai turėtų siųsti elektroniniu paštu, kuris yra ekrane. Laiško pavadinime parašykite konkurso nugalėtojas. Ir jums visiems bus knygos atsiustos. Tiesiai į namus.
kaip šventų kalėdų dovana. Brangieji, prieš atsisveikindamas noriu artėjančių šventų kalėdų proga palinkėti neieškoti krislo bendraminčio akise. Linkiu, kad visi, kurie kovojame prieš diktatūrinę valdžią ir Babilono sistemos mums peršamą naująją pasaulio tvarką, vienytumės. Ir vienytumės savo pastangas. Turime netarpusavyje priešų ieškoti ir linčiuoti vienas kitą už klaidas, o ieškoti, kaip telktis ir vienas kitam padėti. Privalome susitelkti bendram tikslui. Klaidas darome visi, nes darbo apimtys milžiniškos. Gyvename informacinės sklaidos amžiuje, kai informacija mus tiesiog supa kiekviename žingsnėje. Esame žmonės, o ne robotai. Visada tai prisiminkite. Kryptingai veikime tai, ką mokame geriausiai. Ten, kur kiekvienas esame. Tada ir Dievas laimins bei padės mums mūsų darbuose. Kviečiu visus jungtis prie mūsų laidos kūrimo savanorių ir siūsti įdomią medžiagą, nuotraukas, video, klausimus mums. Tapkite mūsų ambasadoriais po visą Lietuvą ir padėkite dalindamiesi šiomis laidomis su draugais ir pažįstamais. Papasakokite apie šias laidas gyvai. Esate tie, kas pabudote, tad budinkime kartu ir kitus. Jaukių švenčių su artimaisiais. Pasimatysime naujose laidose po kelių savaičių jau 2023 metais. Iki greito. Merry Christmas!